Sveiki bičiuliai, norėjau šį video senokai padaryti, bet vat šie metai yra 40-ieji mano šio Marshall stiprintuvo GMP 2203 gimimo metai. Tai pagamintas 1979 metais. Įsigijau šį nuostabų daiktą bičiulio Juliaus iš G-Amps, reiškės, radio aparatūros muzikantinės, gitarinės, lempinės aparatūros meistras. Julius. Meistras ir žodžiu, užsiemam remontais ir priežiūra, o tokių būtent. Kreipkitės, jeigu esat ne tik iš Kauno, bet ir visos Lietuvos, padės, nes žmogus servisavo man šitą daiktą daugiau negu 10 metų, jau 14 metų. Keičiamos lempos, smulkus remontai ir panašiai dėti. Beje, šitas daiktas puikiai atlaikė ir mano didžiąją karjeros dalį, nepaisant to, kad patekau pas mane būdamas kažkur 30 metų. O šiaip, tai buvo 2006 jau kažkur nusipirkom. Tai mes jį dabar patestuosim, parodysim, bet prieš tai Julius atsivežė parodyti savo naują pirkinį Marshall Vintage Modern. Ką tik nusipirktas? Modern Vintage. Vintage. Ir sužinosim, į ką iš čia labiau šitas violetins kūris panašus, ar į šiuolaikinį kažkokį TSL, ar vis tik tai kažkas tai su pleksiais susiję. Taigi, žodžiu, beje, irgi jau turbūt beveik vintage, nes jau nebegaminamas stiprintuvas. Kažkurį laiką, 10 metų. Kažkurį laiką, gal nepilnus 10 metų, bet... Tai žodžiu, sužinosit, ar Vintage Modern yra labiau vintage ar labiau modern. Modern, jo. Neišjungkit. Sujungt tą, kad biškį pašiltų. Julius valgo, man viską liepia sujungt. Labai sunku ir filmuoti, ir jungt. Tai duok, kad sujungt. Aš noriu ir pafilmuoti. Aišku, tipo nieks nematė, kaip jungia. Tipo nieks. Pašildom. Kodėl svarbu pašildyti Marshallą, bet kokį lempinį ampą? Todėl, kad kuo daugiau šyla, tuo geriau. Sustovi parametrai visi, tai toliau. Tipo kaip su mašina, iš vietos nereikia gazuotų. Jo, užsikūrus irgi nereikia iki dugno gazą spaust. Būna kas spaudžia? Būna, paskui dažnai serviso lankosi labai geras. Turbinos užlinks. Kokiam kainom dabar vaikšto, va tokie va? 600 svarų. Būtent tokia Vintage Modern. 600 svarų, 500, kaip pasiseks. O GMP, GMP be 1000, jokio GMP nenupirksi. Mes, aišku, kažkada truputį pigiau įsigijom. Tokios būklės GMP, sakyčiau, 1500 svarų. 1500 svarų mažiausiai. Išbrango daiktas. Išbrango, 3 kartus minimum. Nuskaityk dar ne 15 metų, bet jau toj tiek ir turėsiu šį. Skaityk, per 15 metų 3 kartus pabrango, nebloga investicija. Jo. Negana to, kad dar ir groji su juo. O nelaikai tik tai ant suprantu. Aišku, kiek nuo pagaminimo pabrango iki ten kokį 2000-ųjų. Per kiek čia? Per 20 metų. Gal atpigo iš tikrųjų, nes įdomu, kiek naujas kainavo. Šiaip turėjo labai brangiai kainuoti, realiai. Ir dabar, naujam paigi brangiai kainuoja. Jo, gal čia padarysim rubriką kitą apie lempas, bus galima parodyti, pakalbėti, kaip jie atrodo ir skambės išbandyti, bet čia kitą kartą kažkada. Tarp kitko, Master Volumas veikia ne taip, kaip pastovi. Kodėl? Todėl, kad Master Volumas čia yra post-phase inverter, Master Volumas prieš galinės lempas. Prieš galinės lempas? Jo, prieš galinės lempas. Prastoje yra Master Volumas prieš phase inverterį. Stovi. Badom! Neišneš šią kambarą, paskui vėl ateis lietuvių kalbos 30 metų, maksimum. Skaitos 50 matės modelis, o iš tikrųjų tik 3 metų. No shit. Jo, kaip JTM Cam 5. JTM Cam 5 irgi 30 metų galingumo. Bet dėl to, kad 30 metų neturėtų būti tylu.
džumbo mėgsta. Aukštų nemažai. Nu, tai čia žinai, kaip jungiau tą mid-boostą. Kokią nuomonę apie Haigeino? Nesitikėjau, kad toks vintage bus. Galvojau labiau modern. Panašiai, turi kažką bendro su 2203, turiu omenyje, skambėsi. Turi. Tikėjaus labiau, kad bus su DSL-as. Nu, vintage model. Bet labiau 2203. Iš tikrųjų, kažkas, žinai, sako, užkrenkintas Lexus, pagal soundą. Jo, gal net plėk. Spiroklinė ar skaitmeninė? Skaitmeninė. Bet toks reverb type, spring type. Nu, DSP tarp kitro procesų. Prilinkėk mikroschemų ir prilinkėk viską. Ir Granai spiroklinė. Ir Hebra perdaro šitą reverbą, perrašo softą ir padaro delay. Ampos su delay. Ta prasme, tik tai softą perrašo? Jo, kas žino, nu DSP procesas. Tai kaip ir tavo procesui. Perrašo į kitą programą ir turi jau kitą. Teoriškai buvo galima tiek pridėti efektų į tą DSP. Šiaip rekomenduojama, bet kas atgroja, sakykime, su Les Paul ar panašiom gitarom rekomenduoja nenaudoti mid-boosto, o kas groja, reiškia, būtent su stratais, jeigu groji, tai tada geriau įsijungt mid-boosto. Aišku, čia pusė ne visai stratas, čia pusė humbuckeriai. Tai... Galiu štatą padėti. Čia kaip krenkintas pleksis. Visiškai. Jeigu grojant low dynamic, jeigu nori gauti tikrą pleksio soundą, reikia master volume sukti daug. Iki 11 master volume reikia sukti. Žemo kaip. Apie perkalbėjau, kad labai tricky tas dalykas, kad Hebra paima negali susisukinėti, nes dvirankinėlės ir labai skiriasi soundas, aš kažkaip detailą man atrodo, tiek buvau pasukęs, o buvo tik kažkas tokio. Dar vienas dalykas, ką kiti gitaristai minėjo, kad labiau, sakykime, tinka studijoj tas ampas negu sakykime, koncerte, todėl kad ne visai tinka, sakykime, jeigu groji su Stratu, ne visai tinka šito, reiškia, susukinėjimo nustatymai groti su Les Paul ir panašiai. Ar kažkokį su kita modernia gitara, dėl to reikia persisukinėti, nu tai nėra labai patogu.
iš tikrųjų, bet studijoj savo garso susirasti yra daug kas vertina kaip labai reiškias teigiamai ir reiškias, puikiai skambinti ampą. Kam aišku įdomu, tai pasižiūrėti gali ir ten YouTube ir panašiai, tai labai daug, kas apžvalginėjo tos ampus vertina, buvo, kad vienas geriausių maršalų iš tikrųjų per ilgą laiką padarytas buvo. Bet kadangi jis nebuvo toks galbūt universalus, kaip galbūt norėjo jie, kad būtų, tai iš esmės nebegaminamas, bet šiaip tai tikrai labai gerai vertina, kas supranta, vertina labai gerai iš tai. Net Dougą Aldridge'ą mačiau grojant su juo. Gali būti. Labai dinamiškas, kaip seni ampai. Jo, būtent. Žmogus groja, rodė, sakykime, kad faktiškai nuo klyno, švelniai grojant, faktiškai klynas, smarkiau braukiant, užsikrėmė. Ir būtent tas, iš tikrųjų, būtent tas yra high-low dynamic range, tai yra tas, ko galbūt, sakykime, trūksta visiems tam visiškai vintage ampam, todėl kad, daug kas nori, patinka vintage, bet nori ir high gainas, kad būtų. Tai čia tiesiog perjungiai papildomą lempą high gainui stovi ir viskas, ir tu turi faktiškai labai lengvai perjungti nuo visiškai klasikinio vintage garso iki high gaino. Ir netgi rodė Hebra Death'ą groja puikiai su vintage modern, tai vėlgi, tai rodo, kad ampas iš tikrųjų super universalus ir super gerai gali skambėti. Jo, kaip Julius ir sako, pirmam įspūdis toks, kad, žinojau šitą seriją, bet tikėjausi kažko labiau modern, kaip DSL ar TSL, tokio diode clipping style drive'o, bet gaus kažkas tikrai panašaus į mano bandytus Plexi ir 2203, kurie čia ant žemės kuriuojas, paskui parodysim. Toks gana žiaurus žemose dažniuose distortionas. Toks įspūdis. Ir aišku, su detail ir body, čia kaip supratau yra equalizeris, kuris boostina. Ne visiškai, du sakykime, boosteriai, kurie... Sakykime, preampas viduje yra sudalintas į dvi dalis. Viena preampo dalis ir antra preampo dalis. Vienas turi daugiau žemo, kitas daugiau aukšto. Ir tu darai miksą tą į tolimesnę preampo dalį. Darai tą miksą. Bet tai kaip juostas boostina atskiras, ne? Kaip sudžempintas Plexis iš tikrųjų. Irgi, bodys ir sudžempintas Plexis panašų efektą turi. Garso mes čia nedaug buvom panaudoja iš 10 padalų tik tai 2, tai irgi sunku kažką daug pasakyti, kaip jis ten iš tikrųjų elgėsi. Vėlgi, šiek tiek, sakykime, šitas elgėsi šiek tiek panašiau, todėl kad tai yra post-phase inverter master volumas, tai turiu omeny, kad master volumas veikia grinai prieš pat galinės lempas, kai tuo tarpu pas ankstesnius master volumus, 2203, 2204, tai veikia, reiškia, prieš phase inverterį, tai reiškia, truputėlį kitaip dar daugiau drive atsiranda, kai kuo daugiau suki. Reiškia, o čia yra jau iki pat galo, kai atsuksi, tada jau... O footswitch'ai jisai šiaip turi ir naudojame, ne? Turi footswitch'ą, turi FX loopsą, tarp kitko gal ir visai nebloga, nes, kaip sakiau, aukštai įtampa maitinamas bus galima kažkada, aš manau, tikrai su Jumbo apžvelgsim detaliau šitą ampą ir manau, kad padarysim kažkokią rimtą apžvalgą šito, su visais niuansais. Ir dar pajunkim šito video kaltininką, apie kurį aš šnekėjau, mano GMP 2203 stiprintuvas, headas galva, kuri šiemet švenčia 40 metų.
Bet žinok, aš to pasakysiu tikrai, gal jau net ir atėjo laikas, ar ateis, kad reikės tikrai visus kondensatorius keisti, žinok, nes jau bus žiauriai pagyvenę jie. Čia klasika. Traška. Teks keist potenciją. Ja, laikas tik potencijos. Šitas ampas 2203 tai yra visiška klasika, turbūt taip reikėtų sakyti ir turbūt tas jausmas, būnant muzikantu ir galbūt ne tik, prisiliesti prie tokio legendinio ampo turbūt yra, ypatingas. Kitaip turbūt negalima būtų pasakyti apie tą. Kaip ir skambesys, iš tikrųjų, kaip ir skambesys. Turbūt, kas groja, tas gali turbūt labai daug papasakoti iš tampą ir apie tai, kiek legendinių įrašų yra padaryta būtent su tokiu stiprintuvu, iš tikrųjų. Žinoma, kad pirmas maršalas tai buvo faktiškai nukopijuotas Bassmanas senas ir su tam tikrais patobulinimais ir tas pats pleksis, tai yra faktiškai Bassmano schema, tik tai perdaryta, sakykime, tam tikrose vietose, kaip pavyzdžiui, Bassmanas eidavo su 5881 6 lempom, Marshallas padarė būtent su L34 ir būtent tas L34 aštrumas, tas toksai midrange'as turbūt ir padarė būtent Marshallą būtent tą klasikinį, sakykime, midrange'inį soundą Marshallo. Master volumas tiesiog atsirado poreikis, kad būtų daugiau gaino ir tiesiog, kad nereikėtų boostint ir būtų paprasčiau naudoti, o ne krenkint tampą visą laiką iki 10-11, tai tiesiog perdarė šiek tiek, įdėjo master volumą ir padarė, kad būtų galima tiesiog daugiau gaino pasirinkti. Ir prasidėjo. Jo, grojau su pigiais tranzistoriniais kubeliais ir tiesiog, net negalėjau sau leisti pasvajoti apie lempinį šiaip kubelį ar stiprintuvą, bet, kolega Julius, bičiulis mano jau studijavo, matyt, stipendijos nebuvo pačios prašiausios universitete. Arba tėvų, kaip sakant, parama. Jo, ir sugalvojo nusipirkti tokį daiktą vaišėbiai, utopija man tai atrodė. Galvojau, keistas Julius, jisai nei su gitara groja, jisai bosistas. Kam jam toks daiktas ir dar brangus ir didžiulis ir mes iš vis kabineto tokio neturėjom per ką jį pasijungti. Ir parsivežė, atsinešė į namus, mes jį pabandėm. Visai nieko parodė, bet svarbiausiai tai tokia aura nuo jos sklinda, autentikas. Būtent tas išlaikymas, nei toleksas apdaužytas niekas, tiesiog esmė kokia yra. Aš galvojau, darysiu šiokį tokį projektėlį, sakykime, savo magistriniui darbui, bet žinot, kai gauni tokios būklės tokį legendinį ampą, kai tu jį atsidarai, kai tu pamatai, kad viduje yra visiška autentika, tai turbūt prie muziejinio eksponato rankų kišti jau turbūt daugiau nebesinorėjo. Ir tiesiog tokia mintis man šovė, kad gal visgi kažkaip parduoti tą daiktą Giedriui ir kažkokiu būdu išlaikyti tą autentiką. Turiu omeny, kad nereikėtų kišti nagų ir negadinti, sakykime, muziejinio eksponato, aš manau. Realiai taip, tai aš jį gyvai iš arti pirmą kartą pamatęs, kai Julius į mano namus atsinešė, aš jaučiausi kaip prie Švento Gralio prisilietęs. Jeigu ten būčiau koks maldininkas, tai čia man koroną kokį buvo padėtų. Po akim, daugybė video matytas koncertinių įvairių grupių ir panašiai, vien tas stebuklingas užrašas man ką reiškia neturėjusiam apskritai gero stiprintuvo. O taip norėjosi, bet neturėjau pinigų ir Julius vėlgi terorizavo per prievartą su tokia mintim, kad sako, nupirk, sako, tau jo reikia. Aš galvoju, iš kur jis gali žinoti, kad man jo reikia. Bet pasirodo, iš tikrųjų jo reikėjo, nes per kelis kartus atidaviau tuos pinigus sutartus ir su to stiprintuvu nemažai po Lietuvą
pakeliauti ir pagroti. Ir su SBS, ir su Bondžins, ir televizijai pabuvojęs, stiprintuvas, ir... Roko naktyse buvęs daug kartų ir tas, aš dar Giedriui padėdavau Roko naktyse, šiek tiek jam, kaip sakant, kad geresnį šou eitų padaryti ir susijungdavom ir tas soundas, tas garsas, kaip per full stacką, maršalas atsuktas iki 9, turbūt išliks ilgam ir pagal garso spaudimo lygį, ir pagal bendrą soundą, koks buvo. Stiprintuvui labai nedidelių kosmetinių pataisymų padarėm, ten buvo Torexas kai kur atsilupęs ir dėžė apačioje išsiskyrus nežymiai. Rankinėlės tiesa pakeičiau, nes jau senos buvo visiškai apibirėjusios ten ir atsilupusios, tai suprantama, tai nebe autentiškos, bet man tuo metu labai norėjosi naujų rankinėlių. Kadangi... Kaip bebūtų, 79 sukurtas daiktas neturėjo nei FX loopso įsijungti išorinius erdvių ir efektų pedaliukus, neturi nei footswisho, iš esmės nėra ką junginėti, nes tai yra tiesiog 2 įėjimai low ir high tiesiog, į kurį įsijungėte, taip ir grosite. Tiesa, per groteles ir nepademonstruosim, bet šiuo metu šitam Marshall stiprintuvui yra tik tai 2 lempos įdėtos ir veikia ne 100 vatų galingumo, bet 50. Šiek tiek gal net daugiau, bet... Galbūt ir daugiau ant high kanalams. Net ir ant 100, jisai ant high kanalo ten kiek 120 turbūt vatų išspausdavo. Čia su tais vatais labai įdomiai su Marshall stiprintuvais, tarp kitko yra. Ten tie vatai, ką reiškia modelis, tai čia tik nurodo maždaug kiek tie vatai. Sakykime, JTM 45 stiprintuvas, nors skaitosi, galvoja, kad 45 vatai, iš tikrųjų tai yra 30 vatų stiprintuvas. Esu vienam koncerte stadione, ten grojom futbolą ir esu pademonstravęs per soundchecką, kaip high inputas su full gainu ir full masteriu skamba per šį 2x12 1936 kabinetuką. Tai buvo įspūdingai ir po sekundės atėjo grįžtantis aidas iš kito stadiono galo. Vū! Gerai, kad kolonėlė atlaikė, nes jau iš tikrųjų jau šitai... Kodėl 75 x 2, tai 150 vatų turbūt, jinai skaitytųsi. Turbūt, bet kaip minėjau, ant drive'o pilna daugiau negu 150 vatų. Net ir pikas gali suplėšyti. Gali, jau riba, šitam kabinetui tai aš tikrai nerekomenduočiau su 2x12 krenkiant vintažinio ampo iki galo. Čia tikrai nuoširdžiai nerekomenduočiau to daryti. Kai buvau jaunas ir grodavau su labiau metalovom gitarom ir mano pirštai dar nebuvo tokie stiprus, tai man visą laiką atrodė, kad Marshall GMP 2203 turi mažokai geino, bet subrendau kaip gitaristas ir tiesiog iš rankų viskas stipriau pradėjo grotis ir supratau, kad užtenka vos ne pusės turimo geino pas šitą stiprintuvą, ką patvirtino ir mano kolega Knudas Damgartas, dirbęs Fender Skandinavijoje atstovų, turintis tokią pačią 50 vatų versiją. Kalbėjom, tiesiog sakom, tau mažai geino, sako, man jau per daug. Ir geino per daug ir dažniausiai žmonės sako, net iš 50 vatų, ir aš iš 2204 galvos, sako, net garso per daug, sako, yra per daug garso, sako. Taip, mes čia turim 50 vatų ir ten kiek aš čia buvau 2, turbūt atsukęs, buvo, beprotiškai garso, 2 iš 10, 50 vatų. Priešais high inputą įkišom Carl Martin Plexi Drive, geino minimaliai, tonas per vidurį ir šiek tiek būstinsim su leveliu. All good times! Sulėks kaimynai.
matot, kokie dalykai, daiktas 40 metų išdirbo ir dar ruošiasi man dirbti, vat sujungiam su Plexi Drive, negaliu, myliu tą Drive ir patį daiktą, tai man yra šventas gralis. Juliau, sorry, truputį atsilieka, bet irgi labai. Tai vat, ir baigiant tą mūsų outro žodį, tiesiog nugaišo kamerą ir, tiesiog belieka visiems padėkoti, kad žiūrėjot. Kreipkitės pasiūliu ir Jams, kurį nurodysiu apačioje subscription'e, jeigu kam sugedo ampas. Tai va. Ir tiesiog norėjom pasakyti, kad visgi klasika yra klasika, tai yra nenuginčiamas lyderis pagal soundą ir kaip sakiau, griebkit visi, kol nevėlu, kol dar eBay'u ar kažkur kitur galima tokių nusipirkti, nes greitai turbūt jau ir nebebus. Arba į tai labai labai panašus daiktas JCM 800. Kažkas tokio iš tikrųjų, bet JMP yra tėvas, heavy metal tėvas, turbūt tai būtų galima pavadinti šitą ampą ir sakau, daugiau kažką sakyti turbūt nelabai yra netgi ką. Ką? Iki. Bye. Ciao.